Sveiki, Delfi žiūrovai. Šiandien laidą pradedu be Pauliaus, nes kažkiek laidų jums teks kentėti tik su manimi, nes Paulius šiuo metu siunčia jums naujienas iš Dakaro ir džiaugiasi smėlynais ir saulė virš galvos, o aš tuo tarpu turiu siūsti jums naujienas ir naujas laidas iš mūsų cepelininio dangaus šalies. Mano trečio gimtadienio proga, maždaug 90-mečio pabaigoje, Japonija uždėjo apribojimus automobiliams eksportuojamiems į užsienį, konkrečiau Jungtinės Amerikos valstijas, ir atsirado tokių įdomių brandų kaip Lexus, Acura ir Infiniti. Tai šiandien laidoje turime vieną iš jų, turime Lexus ES 2009 metų su 3,5 litro varikliu, kuris yra iš tikrųjų gana retas mūsų gatvėje, nes pas mus daugiau populiaresni modeliai yra 2,2 dizeliai ir 2,5 benzinai, o konkrečiai šitas 3,5 litro modelis Europos rinkai net nėjo. Nu, bet aišku, lietuviai nebūtų lietuviai ir jų tikrai yra atsivežę į Lietuvą ne vieną. Tai šitas mūsų turimas modelis turi V6 3,5 litro variklį, kuris yra galingiausias iš civilizuotų ES-ų. Nes dar yra Lexus ESF, kuris jau yra stipresnis, jau sportinis modelis. Ir jis turi 5 litrų variklį, bet šitas yra pats galingiausias iš civilizuotų. Jisai turi 3,5, V6, 306 arkliai, tai Antono 600 yra labai smagus automobilis. Tai šitas modelis yra faceliftas, jo šiek tiek skiriasi priekiniai, galiniai žibintai, šiek tiek skiriasi salono apdailos, bet šiaip nuplika akimtai jis nėra, kad labai lengvai būtų atskiriamas nuo paprasto pirmos kartos, ne pirmos, nuo antros kartos ESO iki facelifto, va, kaip gerai pasakiau. Bet šitas šiaip išsiskiria, nes ESOS man asmeniškai, nors ir tikrai gražesnis modelis už kokį nors Toyota Avensis, bet jis nėra labai išskirtinis savo kažkokią tai išvaizdą, nėra iššaukiančios išvaizdos automobilis. Bet ant šito modelio savininkas yra uždėjęs šiek tiek kitokį bumperį, jeigu neklysiu, tai čia yra naujesnio kėbulo bumperis pritaikytas ant seno kėbulo. Ar gražiau, ar automobilis sugadintas, tai jau čia spręskit patys. Turi gražius tos mėlynus suportus, turi F-sporto ženkliukus, nu, tikrai skiriasi nuo paprasto ES-o. Bet jeigu nuimtum ženkliukus, nuimtum ratus, nuimtum tą bamperį, tai atrodytų nieko neišsiskiriantis automobilis. Sakykim, man jis yra labai panašus iš tikrųjų į trečios kartos BMW, į E90, nes jo ir galingumas netgi yra panašus, jo dydis yra panašus, tik tai, kad BMW turi turbininį motorą, o čia yra atmosferikas. Bet jų, man atrodo, parametrai turėtų būti labai panašus. Tai jeigu ant BMW užkrautumėm paketą, tai, nu, galbūt gražesnis automobilis būtų, bet jeigu lygintume pliką į ES ir lygintume pliką trečiuką BMW, tai Lexus'as man daug geriau atrodo. Bet ką čia apie jos išvaizdą galim vaikščiot, šnekėt visą dieną, bet man visada įdomiausia, kaip automobilis važiuojam, tai važiuojam pro Lexus. Pirmos kartos ES'as išėjo 98 metais ir turėjo 3 benzininius variklius. Tai iš tikrųjų turėjo porą variantų 2 litrų benzo ir vieną variantą 3 litrų. Ir tas 3 litrų buvo žymusis 2JZ, bet atmosferikas, bet turbinos. Nu, bet kas važiuoja drifte, supranta, kad čia vis tiek yra labai vykęs geras variklis, nes gali nusipirkti iššoti už keli šimtus eurų, uždėti turbiną ir turėti tą patį galingumą, ką turėjo turbininis. Antros kartos ES'as, kurį rodo mūsų laidoj, šie 2006 metais. Ir pirmos kartos ES'as turėjo baisų universalo kėbulą, o 2008 metais ES'as gavo į faceliftą, bet kadangi neturėjo baisaus universalo kėbulo, tai sugalvojo dar baisesnį kabriko kėbulą. Ta, pirmas įspūdis įsėdus į automobilį, tai kad mažokas jisai. Kaip iš išorės didesnis atrodė. Aišku, labai įdomiai atrodo išformuotas duris, kai mygtukai yra pakreipti į mane. Bet čia šitas dalykas, man atrodo, padarytas dėl to, kad duris tiesiog yra tiek ar tik, kad mygtukus nepatogu kitai pasiekt. Turim 6 bėgių automatinę pavarų dėžę. Gaila, bet būtent šitas 3,5 litro modelis mechaninės dėžės neturėjo. Turim nemažai funkcijų, iš tikrųjų, kaip tikram Lexus'e. Nors automobilis yra sportiškas, bet turi šildomas ir ventiliuojamas sėdynės. Turi labai neblogą garso aparatūrą. Šiaip, kai sėdau į automobilį, savininkas buvo palikęs muziką įjungtą, tai nes pirmas mano klausimas buvo, ar jis nieko čia papildomo neįsidės, nes šiaip tikrai labai gerai skamba. Ir važiuojam pro Lek, pasižiūrėsim, kaip jisai važiuoja. Šiaip turi jisai tris funkcijas netgi, tris nustatymus. Tai yra sniego nustatymas, automobilis sudaro šiek tiek labiau pritaikomas slidžiai kelio dangai.
yra power nustatymas, kai jis pradeda reaguoti aštriau į gazą ir pasidaro sportiškesnis, ir turime paprastą režimą, kai niekas nedega ant skidelio. Normal turbūt būtų galima pavadinti. Šiaip labai smagus garsas. Gerai, pabandom, kaip šia važiuoja. Tos virtelės ant vairo, tai nežinau, kam skirtos, nes šiaip žiauriai vėluoja. Kai išsuki variklį iki galo ir įsijungęs tu rankinį režimą, meti bėgį, tai net jaučiasi akivaizdus tarpas prieš jungiant bėgį. Su mechanine dėžė tai du kartus turbūt galėtum bėgį ir įjungti ir sankabą atleisti. Jeigu jungi bėgius ne su svirtelėm, tai dėžė pati masto geriau. Tai jos čia įdėtos daugiau dėl vaizdo. Bet žinotum, kad jos yra, bet tu niekad jų nenaudosi. Dar aš ko niekad nesuprantu, tai kodėl gamintojai darydami, nu vis tiek gana galingus tokius automobilius, nes ir BMW lygiai tą patį daro, neįdeda blokiruotis. Galios nėra taip jau mažai iš tam automobilį, o labai dažnai paspaudus gazą ir jį šiek tiek paprovokavus, tai greit pradeda suktis vienas ratas. Vienintelis minusas, tai tos virtelės, kurios ryškiai vėluoja, bet šiaip pati ta dėžė, nu, nežinau, nieko aš čia su ją blogo nejaučiu. Gal dėl to, kad variklis yra atmosferinis ir jis toks gana aštrus. Variklis ištraukia dėžės darbą, jeigu ir šiek tiek vėluoja. Aišku, automobilis kietokas, tikrai nesijaučiu kaip Lexus'e, bet šitas jėsas yra F-sportas. Jisai turi standesnę važiuoklę, jis yra žemesnis. Čia yra jau labiau sportiška šita automobilio versija. Trys su pusė, 306 arklių. Mieste žiemą valgo apie 13 litrų. Šiltesnių orų apie 11,5-12. Jeigu važinėsite užmestį, jis valgys apie 8 litrus. Tokios galios varikliui, tai čia labai labai geras rezultatas. Kuo ne Amerika. Automobilis iš Amerikos, sąnaudos, ta prasme, puikios. Plius 2006, 2007, 2008 ir 2009 metais šitas Lexus variklis pateko tarp top 10 geriausių Amerikos rinkai siūlomų variklių. Tai irgi net neturiu ką komentuoti. Jis važiuoja tikrai puikiai, problemų su jo nekils jokių. Dabar kaip perki japonišką automobilį, tai visada džiaugiesi jo pigia priežiūra, bet nuo senų laikų vis tiek dar lygia, kad bijai, kad su kėbulu bus problemų, kad jis rudys, taip pat bijai, kad jie bus skarbonkės, tai Lexus šitų problemų tikrai neturi. Tai irgi labai geras pasirinkimas. Salono medžiagų kokybė kaip tokių metų Japono, 2009 Japono, yra tikrai nebloga, bet man vis tiek, nu, filmavom trečiuką BMW kupą, Paulius kabinėjosi prie jo salono, bet BMW man šiek tiek maloniau salonio atrodo. Kaip ir pirmą kartą įsėdęs pasakiau, kad automobilis salone atrodo mažokas, tai kuo daugiau jame laiko praleidžiu, tuo labiau jis mane spaudžia iš visų pusių, nes pastebėjau, kad ir stogo linija gana žemai eina, nes jau mano ūgio žmogui, nors ir aš pats nesu labai aukštas, 1,81, tai jau net truputėlį jaučiuosi klaustrofobiškai dėl stogo linijos. Durelės labai arti, kaip sėdžiu. Įdomu, kaip gale vietos. Nu, jau už mane sėdėt nelabai patogu. Nemanau, kad kažkas perka šitą automobilį būtent dėl talpos. Praleidau dieną su Lexus'u ir tikrai dieną praleidau puikiai, labai man šitas automobilis patiko ir tikrai rekomenduoju, jeigu norit automobilio galų varomo, norit jo sportiško ir nenorit nusipirkt dažnai gatvėse Lietuvoje pamatomą BMW arba Mersą, su Audi aš net nelyginsiu, nes Audi yra priekiu varomas arba Quattro, tai čia visiškai ne analogas mašina šitą modelį. Tai šitas Lexus'as yra puikus pasirinkimas. Aišku, jeigu nebijot automobilių parvežtų iš JAV. Nepamirškit sek mus visur, kur tik pamatot gazas dugnas TV. Viskas. Ačiū, kad žiūrėjot. Pasimatysim kitose laidose.